trenerį, rungtynės prieš Bosniją, šiandien rezultatas turbūt netenkina, na, kas pavyko, kas nepavyko ir kodėl rezultatas toks? Geras rungtynės, bent jau pradžia buvo gera, iš tikrųjų patenkintas žaidėjais, bent pirmą kėlinį, kur iki įvarčio, aišku. Rezultatas galutinis netenkina, bet taktinis, ką dėliojom, ką galėjom dėliojo taktiškai, tikrai neblogai įvykdė. Aišku, trūksta techninių savybių, žaidėjom greitesnio mąstymo, bet kiek galėjom, tiek sudėliojom. Bosniai greitesni, fiziškai gal truputį stipresni. Tiek. Po pertraukos atlikot keletą keitimų ir tos turbūt pirmos 10-15 minučių antrajame kelnyje taip pat tokios buvo labiau atakuojančios turbūt, tai tie turbūt pokyčiai irgi suveikia, ar ne? 10 minučių, čia yra development turnyras, tai yra reglamentas, kad kiekvienas žaidėjas turi sužaisti po mažiausiai 80 minučių, negali viršyti vienu metu žaistų 120, tai keitimus tiesiog reikia kartais atlikti dėl to, kad reikia. Po pirmo kėlinio žaidimas tenkino, bet tiesiog reikia kai kuriuos žaidėjus pakeisti, leisti kitiems žaisti. Tai toks ir tokia, užtat, man atrodo, antro kėlinio ir tokia pradžia buvo nelabai kokia. Man iš tikrųjų nelabai patiko tas antras kėlinys apskritai, toks buvo sunkesnis. Švieži žaidėjai atrodo tuėjo, bet nepagyvino, labai smarkiai žaidimo nepagyvino, norėjosi gyvesnio žaidimo. Dirbsim. Kalbėsim, mokinsimės, kad išeinę atsarginiai ir irgi truputį pagyvintų žaidimą. Šiaip nenusivyliau žaidėjais, pačiais nenusivyliau, tiesiog norisi truputį tokio agresyvumo daugiau užsidegimo. Kokie esminiai dalykai, kuriuos reikia gerinti prieš antradienio rungtynes? Prieš visas rungtynes esminiai dalykai technika, atsidengimas be kamuolio, judėjimas be kamuolio. Tai mūsų pagrindiniai dalykai, nes žaidžiam vieną koją praktiškai, visi žaidėjai vieną koją žaidžiam. Tai čia aš nežinau, kiek mes galime pagerinti, gal tą gali pagerinti daugiau akademijų darbas, trenerių darbas. Vėl, kad truputį mums padėtų, be abejo, aš nesakau, kad treneriai blogai dirba, tiesiog dar galėtų truputį daugiau padėti mums, kaip pasakyti, techniką žaidėjai. Nes dabar tik tai viena pusė, plus greitas mąstymas aikštelėje. Trūksta judėjimo be kamulio, trūksta atsidengimo, ieškojimo, ką reikia daryti. O šiaip taktinius variantus dar dėliosime truputį. Ką galėsime prie technikos prilidyti taktiką, tą lipdysime, tą darysime.